pirmadienio popietę po susitikimo su ministru pirmininku Andriumi Kubiliumi ūkio ministras pranešė, kad neketina atsistatydinti už užimamų pareigų. Po valandą trukusio pokalbio Dainius Kreivys apgailestavo dėl susiklosčiusios situacijos bei paneigė melagingus teiginius dėl ministro buvusių įmonių finansavimo ir patikino, kad neatsistatydins. Apgailestauju, kad klausimai dėl mano buvusių įmonių sukėlė tiek daug sąmyšio. Dar kartą noriu griežtai paneigti melagingus teiginius, kad atkaklus kartojimas esą Europos Sąjungos paramą yra gavusi įmonė, kurioje dalį akcijų turi mano mama, yra melas ir šmeištas. Esu ramus. Nepadariau nieko prieš įstatymą ir savo sąžinę. Tapdamas ministru, atskyriau verslą ir buvimą politikoje. Dar kartą apgailestauju, kad visuomeniai ir prezidentai dėl mano veiksmų galėjo kilti abejonių. Per pokalbį su premjeru patvirtinu, nesilaikau įsikibęs kėdės. Tačiau esu pasiruošęs dirbti toliau. Seimo pirmininkė Irena Degutienė dar kartą teigia palaikanti prezidentės poziciją, jog ūkio ministras Dainius Kreivys privalo trauktis iš posto. Tuo metu ministras pirmininkas Andrius Kubilius vis dar delsia priimti šį sprendimą, nors opozicija grasina interpeliaciją. Šiandien etikos sargai nagrinėjo, ar ūkio ministras Dainius Kreivys supainiojo viešuosius ir privačiuosius interesus, dalyvaudamas skirstant ES lėšas įmonėms, kurių akcininkė yra jo motina. Pats ministras kol kas savo kaltę neigia ir iš posto savanoriškai trauktis neketina. Jo poziciją palaiko ir premjeras Andrius Kubilius. Prezidentė Dalia Grybauskaitė atsižvelgusi į ministro pirmininko teikimą priėmė ūkio ministro Dainiaus Kreivio atsistatydinimo pareiškimą. Į atsilaisvinusią kėdę premjeras ketina teikti ūkio viceministro Rimanto Žyliaus kandidatūrą. Ministras pirmininkas Andrius Kubilius pranešė, kad nuo balandžio 4 dienos Dainius Kreivys skiriamas visuomeniniu premjero konsultantu. Buvęs ūkio ministras premjerą konsultuos ekonomikos ir investicijų klausimais. Dainius Kreivys buvo priverstas trauktis, kai vyriausioji tarnybinės etikos komisija paskelbė, jis supainiojo viešuosius ir privačius interesus. Buvęs ūkio ministras ir dabartinis visuomeninis premjero konsultantas Dainius Kreivys apskundė jam nepalankų vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos sprendimą dėl privačių ir viešų interesų supainiojimo ir prašo skundą nagrinėti už uždarų durų. Buvusio posto Dainius Kreivys neteko kovo 16-ąją, prezidentei Daliai Grybauskaitei pasirašius dekretą. Nepadariau nieko prieš įstatymą ir savo sąžinę. Nepadariau nieko prieš įstatymą ir savo sąžinę. Nepadariau nieko prieš įstatymą ir savo sąžinę. Sveiki, esu Dainius Kreivys, konservatorių kandidatas į Vilniaus merus. Per 20 metų praleistų versle išmokau imti ir padaryti. Išmokau imti ir padaryti. Išmokau imti ir padaryti.